Sveiki, šiek tiek užtrukau. Atsiprašau, bus ilgokas filmukas, bet pabandysiu. Truputėlį kitaip, gal jums ir patiks. Todėl kviečiu klausytis, bandysim, kaip sako, skaityti. Kviečiu komentuoti, reaguoti ir taip prisidėti bei padėti man tobulėti ir nenuklysti į šunkelius. Šį kartą pabandysiu užbaigti esminius dalykus, ką žinau, suprantu iš savo suvokimo apie tai, kas mes esam, kaip įrankis. Pabandysiu nupiešti visą dramblio vaizdą tam, kad pilnavertiškiau galėtume savimi pasinaudoti ir taptume tikrai savo kūnų ir sielų šeimininkais. Tikiuosi galėsite savo šią informaciją pritaikyti ir pasinaudosite, nes kuo daugiau apie save žinosim, tuo mažiau liks galimybė mumis manipuliuoti, įtakoti ir naudotis kaip resursų bei zombinti. Todėl tie, kas valdo žmonės, stengiasi, kad žmogus būtų kvailas, suklaidintas ir silpnas, bei kuo mažiau žinotų apie save, apie savo galimybės ir trūkumus. Jeigu jie žinos daug apie tave, nei tu pats apie save žinai, savaime aišku, kad tada bus lengviau tavimi manipuliuoti ir naudotis kaip įrankiu bei valdyti. Tam ir yra sąmoningai kuriama tiek vidinė, tiek išorinė žmogaus aplinka, kuri klaidina, silpnina ir daro jį nuo esamos sistemos priklausoma ir lengvai valdoma, kontroliuojama. Stengsiuosi kalbėti apie realius išbandytus, patvirtintus dalykus, apie tai, ką galima argumentuoti, paliesti, išbandyti, daugiau iš faktų ir patirčių kylančiais pamąstymais šnekėsiu, kuriais bandysiu sulydyti bendrą vaizdą, nenuklystant į kraštutinumus. Todėl, kai kalbu apie pasąmonę, tai turiu omenyje tam tikras smegenų sritis, kurios atsakingos už žmogaus veiklą be sąmoningosios smegenų dalies dalyvavimo. Ir manau, kad mūsų pasąmonės galimybės apsiriboja valdymu pačio kūno ir to, kas prie jo prikabinta bei yra viduje, ir neinu į mistinius, perdėtus, hipotetinius to dalyko hiperbolizavimus, bei bandysiu kai kurias iš tų hipotezių sukompromituoti ir stengsiuosi nuleisti viską į realybę ant žemės. Nes jeigu tiki teiginiu, kad tavo pasąmonė yra beprotiškai galinga, kad tau užtenka atsisėsti ir įsivaizduoti, svajoti ir daugiau nieko nereikia daryti, pasaulis ims ir pasikeis aplink tave, tai tada taip gaunasi, kad kitas žmogus, lygiai taip pat ir visi mes turim mintis ir svajojam teisingai ir galvojam, ir mūsų svajonės ir mintis susikerta šioje realybėje, lygiai taip pat vienodai kaip ir realiame gyvenime. Realiai susikerta mūsų veiksmai, darbai ir norai, ir turėsime tokį pat rezultatą, kokį dabar jau ir taip turime, nes negalvoti negalim. Tas, kur svajoja ir sėdi, koncentruoja savo mintis, yra tokių, kur svajoja ir gyvena, ir taip pat, kaip sako, turi savo mintis, ir kuo skirsis žmogus vis bandantis ir vis dar galvojantis, kad dar nepakankamai galvoja, kad tai taptų realybė nuo to, kuris planuoja ir galvoja apie tai, kaip visą tą svajonę įgyvendinti realybėje. Ir čia, manau, skirtumas tarp jų tik toks, kad pirmasis svajoja ir fantazuoja ir lieka neįgalus ir tampa naudinga sistemai, o antrasis svajoja, planuoja, organizuoja ir iš tikrųjų veikia. Todėl siūlau pirmoje vietoje pradėti nuo realių, apčiuopiamų mažų žingsnelių ir šitoje vietoje negaišinti savęs meditavimais, fantazavimais, įsivaizdavimais, o tiesiog tą laiką skirti realių pamąstymų, planų kūrimui ir praktiniam bandymui tai įgyvendinti. Tokiu būdu vienu šūviu nušausim 2 kiškius, susikursim realius planus ir turėsime realius veiksmus tikslo link ir tuo pačiu savo darbais ir skirtų dėmesį programuosim pasąmonę prisijungti prie mūsų tikslų ir svajonių įgyvendinimų. Tai yra toks paprastas pasiūlymas. Nes teiginys, kad Mendelejevas taip netikėtai ėmė ir iš nieko susapnavo Mendelėjimo cheminių medžiagų lentelę, yra neteisingai mums pateikiamas.
tai pasakos tam, kad tikėtume pasakomis ir lauktume stebuklų ir nieko nedarytume, nieko nespręstume, kaip sako, medituotume ir svajotume. Iš tikrųjų, Mendelejevas beveik visą savo gyvenimą, iki kol ją rado, ieškojo ir dirbo prie to, kad sukurtų tą lentelę ir tik per ilgą darbą dėka galvojimo, ieškojimo, žinių, informacijos, patirties kaupimo, rinkimo pas jį pasąmonę susidėliojo bendras reikalingas vaizdas. Ir visos reikalingos detalės jo koncentruoto, sąmoningo dėmesio dėka pasąmoniai buvo paduotos ir dėlionė tapo sudėliota, pagimdyta jo pasąmonės sapno pavidalu. Iš tokios pozicijos žiūrint, atrodytų, kad mūsų mokėjimas įsivaizduoti, fantazuoti, svajoti yra nenaudingas ir nereikalingas bei žalingas mūsų proto sugebėjimas, nes pasąmonė dažnai nesugeba atskirti įsivaizduojamo, svajojimo, fantazuojamo nuo realios realybės ir taip klaidina mus ir klaidinasi pati. Kad būtų aiškiau, pateiksiu pavyzdį. Pavyzdžiui, žiūrint gerai pastatytą filmą, yra ne kartą buvę, kad į jį įsijautus susigraudiname, apsidžiaugiame, nuliūstame, pašiurksta oda, pakyla širdies ritmas ar išsigąstame. O kaip jau žinote, už tokius veiksmus atsakinga mūsų pasąmonė. Ir tai rodo, kad matomus ir girdimus filmo vaizdus jie iš dalies priima kaip už tikrą realybę. Gaunasi taip, kad zombinimas vyksta nenutrūkstamai visada, nesvarbu kaip bebūtume protingi, sumanus, išmanus, viską lemia ir viskas priklauso nuo to, kur ir kokį laiko tarpą mūsų dėmesys į kažką buvo sukauptas, nukreiptas. Viską suvirškina pasąmonė iki smulkiausios mažos dedalytės, kurios sąmoningas protas net labai norėdamas nepastebėtų. Ir čia atsiranda klausimas, ar verta į tai kreipti dėmesį. Iš jo kyla sekantis, kas valdo mus, sąmonė ar pasąmonė. Šitoje vietoje vėl žmonės yra klaidinami, reikia, kad jie rinktųsi, skaldytų save, silpnintų ir būtų valdomi bei nežinotų tiesos. Vieni šneka, kad reikia klausyti savo širdies, savo vidaus, savo jausmų, savo pasąmonės ir turim ignoruoti protą, logiką, mąstymą, argumentus, reikia atsisakyti sauso bei jausmo atprotautojo. Ir atvirkščiai sakoma, kad turim atsisakyti jausmų ir klausytis tik logikos ir proto balso. Pasirinkus nors vieną iš šių kraštutinumų mes pasieksim akligatvį ir niekada nesužinosim, kas iš tikrųjų esam ir ką galim, o tie, kas žino, ir toliau naudosis mumis. Todėl čia tinka klausimas, kas pirma, kiaušinis ar višta? Ir niekada neužmirškite atsakymo, nei kiaušinis, nei višta, tai tinka su viskuo ir praktiškai visada, nes be kiaušinio nebus vištos, o be vištos nebus kiaušinio. Taip ir su mumis, kiekvienas iš mūsų paprasčiausiai esam labai sudėtinga, kaip sako mašina, ir išmetus, ignoruojant vieną iš tokių svarbių detalių, mašina pilnavertiškai neveiks ir mes negalėsim atskleisti pilno savo potencialo ir negalėsim savimi tinkamai pilnavertiškai pasinaudoti. Todėl grįžtam prie fantazijų, įsivaizdavimų, pasakų. Gaunasi taip, kad tai dažnai nereikalinga ir net kenksminga, žalinga. Bet tuo pačiu tai padeda ir leidžia numatyti, nuspėti ateities įvykius, kaip pavyzdys planus, leidžia strateguoti ir kurti. Ir kas labai svarbu, leidžia, čia pats pagrindas, įtakoti, programuoti ir tokiu būdu valdyti savo pasąmonę. Juk pasąmonė atsakinga už jūsų tolesnius veiksmus. Ji valdo jūsų nuotaikas, būsenas, norų norėjimą ir aišku valdo jūsų kūne vykstančius procesus. Tiek va šitoje vietoje įsiklausykit šios svarbios detalės. Ji atsakinga už laiką, kai jūs laimingi, džiaugsmingi, gerai nusiteikę ir už laiką, kai liūdna, slegia bloga nuotaika, esate nelaimingi. Ji valdo jūsų būsenas ir ar nesinorėtų atrišti savo rankas ir pajausti laisvės dvelksmą,
Kai tampate savo kūnų ir sielų šeimininkais ir patys pradedate spręsti, planuoti, kada jums džiaugtis, o kada liūdėti. Ir tam, kai tai pavyktų, pasikartosiu, apibendrinsiu ir eisim toliau. Pasąmonė neatskiria tikrovės nuo fantazijų ir neatskiria jūsų minčių ir norų nuo svetimų, skaitomų, matomų, paduotų, ištransliuotų. Gaunasi, ji neturi valios ir pasirinkimo, bet reaguoja į jūsų pateikiamą, matomą, stebimą informaciją. Gaunasi, gavusi tą informaciją, jumise sukuria tam tikras būsenas. Tai yra džiaugsmo, laimės, liūdesio ir taip toliau. Aišku, visame tame, ką sakau, yra daug papildomų niuansų, nes gauta mintis, žodis turi savyje dar tam tikrą prasmę, kuri neša su savimi tam tikras skirtingas pasekmes ir taip mus programuoja, bet šiuo metu bandau nupiešti bendrą vaizdą, daug neįsiplečiant. Ir dabar pamastykime, žinant tai, kas prieš tai pasakyta, gaunasi, kad didžioji dalis, praktiškai visa visuomenė, skaito normaliu reiškiniu vakare, po darbo ar savaitgalį įsijungti žydruosius ekranus ir pažiūrėti kokį filmą ar dar kažką tam, kad paįvairinti kasdienybę, prasiblaškyti, sužinoti kažką naujo, pasimaloninti. Tiksliau šnekant, savo norų su malonumu masiškai sutinka zombintis vardan malonumo ar malonumo ieškojimo, ar tik dėl to, kad tai yra normalu ir visuomeniai priimtina yra norma. Tai daryti, įsivaizduojate? Ir taip dar vieni spąstai žmonijai, taip savaime, sąmoningai yra padaryta, dar vienas saldus melas tam, kad jūs paklaidinti, tam, kad nežinotumėte tikros tiesos apie malonumą, nes jis negali tapti jūsų tikslu ir nesvarbu, ar iš meilės, gėrio, ar kitaip yra akinančiai baltas ir pūkuotas. Malonumo tikroji paskirtis būti šalutiniu produktu, pasekme einant prie tikslo, o ne būti tikruoju tikslu. Tai tas pats, kaip nuspręsti pjauti šaką, ant kurios pats ir sėdi. Suprantat? Tik pradėjus traktuoti malonumą kaip tikslą, mūsų pasąmonė kuria mums pasekmę ir vietoj to, kad jausti gyvenimą ir gyventi bei gauti už tai pasekmę malonumą, mes pradedam jausti, tiksliau pasąmonė daro taip, kad jaustume, kad gyvenimas mūsų nebetenkina ir reikia ieškoti malonumo, kad galėtume jo pasitenkinti. Tai yra, pradedam ieškoti malonumo iš gyvenimo, o nesidžiaugiam pačiu gyvenimu. Ir tada turim tokias įsibėgėjančias pasekmes. Mūsų džiaugsmas tampa priklausomas nuo išorinių dirgiklių, mes tampam priklausomi ir nebe laisvi, nebe savarankiški, nebe suverenų žmonės. Pasąmonė tokiu būdu įvykdo jūsų norą ir parodo to noro pasekmes. Ir tada beveik nebelieka išeičių. Ir tampa normalu bėgti nuo savęs, einant, žiūrėti kokį serialą, kažko parūkyti, atsigerti kavos, alaus ar dar stipresnių gėrimų tam, kad pabėgti nuo savęs bei pajausti malonumą. Nes viduje pragaras, kurio nebemokam ir nesuprantam, kaip sutvarkyti ir nežinom, kaip jį iškęsti, dėl ko ir kodėl tai su mumis nutiko. Reikėtų pabrėžti, nepamiršti, kad malonumas, kaip bebūtų lendant į jį giliau, yra tiesiog stiprus noras ir čia tiktų posakis, kurio ilgą laiką prasmės nesupratau. Gerais norais ir kelias į pragarą grįstas. Tai reiškia, per didelis, perdėtas noras, kad ir geras tampa per didelis ir pasąmonė sukuria tau būsenas tolygias pragarui. Tik tam, kad pasakytų tau, tavo noras tapo svarbesnis už viską, net ir patį gyvenimą. Ir šis noras sugriaus tavo gyvenimą. Pasąmonė yra ištikima tavo norų vykdytoja iš tikrųjų. Ir tuo pačiu, kad ir perspės, bet prisidės prie pasekmės kūrimo, prie tavo teismo. Tačiau tai vyksta
pagal kitus dėsnius. Jūsų norus ji interpretuoja savaip ir taip moko suprasti šiuos dėsnius bei leidžia pajausti jų pasekmes ir tiesiog veda per gyvenimą. Tokiu būdu moko tikros tiesos. Ir čia labai tiktų dažnai girdimas posakis, patarimas: visada klausykis savo širdies ir dažnai juos lydinčius papildomus, skaldančius, vėl klaidinančius, sakančius atsisakyk proto. Ten pradžioj tiktų tas patarimas, jis šiek tiek ir klaidinamus. Tai vat, nors tikrieji žodžiai sako, esmė tų žodžių klausykis, klausyk, o ne paklusk. Tačiau mes dažnai to negirdime, nes senai įpratom tarnauti, paklusti ir net nejaučiam, kad žiūrim į pasaulį iš vergo pozicijos ir tada nebegirdim, kad klausyti, tai reiškia išgirsti ir turim šios programos šias pasekmes. Aišku, turim ir prieš tai minėtų bėdų, kaip žmogus išgirs, kai gyvena mele, kai stengiasi pabėgti nuo savęs ir jo tikslas malonumas, o ne pati priežastis, dėl ko tas malonumas atsiranda. Ar jaučiate, kiek daug galimybių mes turim pakibti, užstrigti vietoje, sustoti augti, sustoti vystytis, nors gyvenimas dar nesustojęs, dar nepasibaigęs ir vietoje gražaus, įdomaus, džiaugsmingo, laimingo, jis tampa sunkus, varginantis, skausmingas, nemalonus. Todėl klausykit savo širdies, ką jis sako, sekit savo būsenas, darykit iš to išvadas, nes tai jūsų minčių, norų ir veiksmų pasekmė. Mokykitės iš to, bet jokių būdų netarnaukite ir nelaikykite tai tikslo ar tiesa, nes tai pasekmė ir ji gali būti kiek velniška, tiek ir dieviška. Visiškai tai nėra svarbu, nes pasekmė laukia ta pati, kaip ir su malonumu ar stipriu noru. Prarasim judėjimą, ciklą, vystymąsi. Prarasim tikrą savo gyvenimą, sustosim. Norėdami būti kuo mažesnės zombinimo įtakoje ir jausti iš gyvenimo teisingą, tikrą malonumą, kai pasekmę žmonės turi išmokti gyventi savo sielos realizacijos procese, eigoje. Ir kad tai būtų įmanoma pasiekti, turim stengtis atrasti tikrai save, kas esam, ko norim ir ko mums reikia iš tikrųjų iš gyvenimo. Tada sėdant prie filmo, tu sėsi prie jo su tikslu, siekiant savęs realizacijos. Ir nesvarbu, kad filmas, daleiskim, bus tavuoju atžvilgiu nenusisekęs, jį tiesiog traktuosi kaip tam tikrą pažinimą, supratimą, patyrimą kelyje į savo tikslą. Tai tiesiog bus jūsų kelionės savęs realizacijos tam tikra kelio dalis. Kaip pavyzdį pateiksiu savo patyrimą. Buvo įprasta šeimoje kartais prisėsti prie kokio filmuko ir maloniai praleisti laiką. Aišku, neretai filmas būdavo nekoks ir būdavo tik bereikalingai praleistas laikas noro atžvilgiu. Tačiau kartais pasisekdavo ir likdavome patenkinti džiugios, geros, pakylėtos nuotaikos, tačiau visada norėjau būti savo kūno ir sielos šeimininkas. Jau seniai, labai seniai, nuo paauglystės. Ir tobulėjant, augant, ieškant, pažįstant, palyginus visai neseniai pastebėjau filmas, kad ir būna labai geras, jaučiu po jo išsimušęs esu iš savęs realizacijos savo gyvenimo bėgių. Nes norint patirti malonumą iš filmo, reikia į jį įsijausti ir viskas gerai, kai skiri laiką įsijautimui į savo kažkokį žmogų, gyvą žmogų, artimai, bet ne į filmą, suprantate, į kažką konkretų gyvą, padedant jam, jo išklausant, išgirstant, suprantant, užmeskant ryšį. Bet kai jau iš tikro esi savimi ir gan artėsi savęs ir suvokimo, kaip sukasi tavo ir tuo pačiu išorinis pasaulis, kad ir gerame filme vis viena, čia jau liečiam tik filmą, grįžtant prie filmo, patirtas malonumas neprilygsta to, ką galite savyje atrasti, patirti. Šie atradimai, patikėkit, manim yra daug geriau. Iš to, kas pasakyta, reikėtų suprasti. Norint nors iš dalies išvengti užzombinimo, mes turim patys save užsizombinti. Bet jeigu tai darysime naudodami svetimas mintis, svetimas idėjas,
tas, kurios nėra iš mūsų vidaus, o atėjo iš išorės, tai tik tokiu būdu prisidėsim ir padėsim tiems, kurie nori mūsų zombinti ir atliksim savo meškos paslaugą. Ir čia vėl atsiranda klausimai, kaip atskirti savas mintis nuo svetimų. Teisingai, kaip atskirti savus tikrus norus, poreikius nuo svetimų, primestų, paduotų. Kaip atskirti, atrasti save, kas esi ir ko tu iš tikrųjų nori. Šiaip mes nuo pat pradžių šio pasakojimu jau einam prie šių atsakymų. Ir tuo pačiu papildomai papasakosiu kelis požymius, kurie išduoda, parodo, kad yra taip arba anaip. Jeigu reikia kas kartą filmų, knygų, gurų, vedlių, filosofų, psichologų, ar šiaip informacijos ar žmonių, tik tam, kad galėtų nustebinti, motyvuotų, uždegtų, nuteiktų, pakrautų, tai yra tas efektas po viso to laikui bėgant išblėsta ir atsiranda liūdesys, nuobodulys, nežinojimas, ką veikti, tai rodo, kad žmogus dar nėra atradęs savęs, nežino, kas jis yra ir ko iš tikrųjų nori ir maitinasi išoriniais malonumais ir yra dar vis stiprioje priklausomybėje nuo išorės. Dar reikėtų suprasti, kad atradimas savęs nevyksta kaip įjungimas, išjungimas šviesos paprastu jungtuku. Tai pereinamasis toks procesas ir vyksta palaipsniui po truputį, kad ir su tam tikromis bangomis. Ir paprastai savęs realizacijos būsenose ir būnant savimi nepavargsti, nei senki ir nereikia pasikrauti, gauti papildomai išoriškai, dirbtinai psichologiškai papildomos energijos. Paprastai būnant kuo arčiau savęs, turi perteklių tos energijos, esi pakilios, laimingos, džiaugsmingos, ramiai aktyvios būsenos ir gali dalintis. Yra pojūtis, kad esi veiksme, augime, pažinime, judesyje ir taip toliau. Dabar nuo šios vietos įterpsiu tai, ką nepavyko įterpti ir užakcentuosiu, pabrėšiu tam tikras vietas, kurios padės tiems, kas nori ir sugebėtų pereiti prie esmės ir tikros, realios praktikos iš to, kas buvo pasakyta. Priklausomybės, alkoholis, cigaretės ir kiti narkotikai, net kava keičia žmogaus smegenų sandarą ir tai patvirtinta ir užfiksuota smegenų nuotraukose. Pokytis, pasekmės tarp žmogaus turinčio priklausomybę ir neturinčio panašios kaip ir bandymuose su vaikais, kai vaikams yra paduodamas saldainis ir pasiūloma išlaukti tam tikrą minučių laiko tarpą, už ką jie gaus vietoj 1-2 saldainius. Pastebėta, kad vaikai nesugebantis išlaukti pasižymi silpnesnė psichika iš tikrųjų, turi mažiau kantrybės, blaškosi ir nesugeba organizuoti veiklos veiksmų ilgalaikėje perspektyvoje. Bei pastebėta, kad augant paauglystėje ir suaugus išlieka skirtumai bei matomi asmeninio jų gyvenimo pasisekimuose lyginant su išlaukusiais antro saldainio vaikais. Tai yra, išlaukusiųjų gyvenimas yra sėkmingesnis. Tai tokie faktai, darykim išvadas. Ir čia svarbus momentas tam, kad norint įtakoti pasąmonę, reikalingas tam tikras disciplinuotas, sąmoningas, ilgalaikis veiksmas, kurio tik pasekoje kažkur po mėnesio panašiai juntami požymiai, kad pasąmonė pradėjo reaguoti, išgirdo ir programos užsakymas po truputį ima veikti. Čia duosiu papildomos šiokias tokias koordinates, kaip save programuoti. Pradėsiu nuo posakio. Pasėsi poelgį, pjausi įprotį, pasėsi įprotį, pjausi charakterį. Tai reiškia, kad reikia laiko ir reikia kartoti veiksmą, bet veiksmą daugiau nei išorinį, reikia vidinį minčių, nes išorinis dažnai yra vidinių minčių pasekmė, tą reikia susivokti. Kol jis tampa įpročiu ir vėliau tai tampa jūsų dalimi charakteriu. Taip mes save programuojam, tokiu būdu mes įtakojame, tai yra valdome savo pasąmonę ir įdiegiam skirtingas programas. Čia svarbu suvokti, kuo žmogus mažiau turi priklausomybių, tuo lengviau jam nuo jų
nuo jų vilionių atsikratyti. Tai prasme, kuo jis mažiau turi tų priklausomybių, jis tuo atsparesnis tampa priklausomybė. Kuo daugiau turi priklausomybių, tuo jam sunkiau ir viskas dėka jūsų pasąmonės, ji sukuria tas būsenas, vykdo jūsų norą, jūsų programą. Silpninat jūs taip savo psichiką, kaip sako. Jeigu nuspręsit keistis ir delsite, pirmas požymis, kad jau įsijungia pasąmonė jums padėti, pajusit klausydamas savo širdies, kad jau pradeda graužti sąžinę. Tada vėliau jūsų pasąmonė prisidės keisdama ir būsenas, keisdama cheminės kūno reakcijas iš priklausomo į nepriklausomą žmogų. Svarbu dirbti ir vienas kitam netrukdant, išvien ir kartu. Jeigu jau atėjo sąžinės graužatis, nebėkite nuo jos, labai svarbu, nebėkit nuo savęs. Tiems, kas mus nori valdyti ir valdo, yra naudinga, kad dauguma žmonių turėtų priklausomybių, nes tada tokie žmonės turi silpnesnę psichiką, ko pasekmė turi ir mažiau valios, kantrybės ir galimybės pasinaudoti savo pasąmonę, savo asmeninėme gyvenime ir bendruomeninėje, visuomeninėje veikloje, aplinkoje negali pilnavertiškai, produktyviai prisidėti, įtakoti ir kažką pakeisti iš tikrųjų savo gyvenimą savo naudinga linkme. Kas dėl priklausomybių reikėtų paminėti, aš esu žmogus, vaikystėje savo pasižadėjęs, nusprendęs nevartoti jokių specializuotų tam skirtų priklausomybę skatinančių medžiagų ir praktiškai vis dar šio pažado laikausi, su tikslu būti kuo arčiau savęs kaip savo kūno ir sielos šeimininku. Ir stebiu savo būsenas, gilinuosi, domiuosi ir šiek tiek praktikuoju. Tik neseniai sužinojau, kad net baltas cukrus, įsivaizduojat, sukuria priklausomybę nuo jo ir smegenų nuotraukos rodo panašius smegenų pakitimus, kaip ir pas kitus turinčius kitas priklausomybės žmonės. Ir pabandžiau atsisakyti balto rafinuoto cukraus. Stebiu jau save porą mėnesių, kas vyksta su manim, pastebimai pagerėjo, tapo švelnesnės nuotaikų kaitos. Jei atvirai, blogų dienų po kol kas nėra, bet nesinori prisišnekėti, nes žaidžiu su mintimis bei naudoju ir kitas mano paminėtas praktikas, kaip bebūtų, tapo pastebimai lengviau atsisakyti, atsilaikyti nuo savo turimų tam tikrų priklausomybių. Tai ir aš pastebėjau. Ir čia kai kas pastebės ir norės pasakyti, taigi sakei, neturi jokių priklausomybių, čia turiu jūs nuliūdinti, kad ir atsisakysite dirbtinų visų, net ir mažesnių priklausomybių, kaip kava, baltas cukrus ir taip toliau, vis viena liksite priklausomi nuo gyvenimo ir jame esančių natūralių tokių atrodytų paprastų dalykų. Galite tapti priklausomas vien tik prisirišdamas ar įprasdamas prie kažko. Kaip yra sakoma, kuo giliau mišką, tuo daugiau medžių, bet skirtumas tame, kad turi galimybę džiaugtis praktiškai viskuo. Ir visas gyvenimas priklauso tau ir yra tavo priklausomybė. Nebelieka siauro požiūrio, nebelieka apribojimų ribų. Ką bedaryčiau labai greitai, tai tampa mano priklausomybė. Tokiose būsenose žmogus turi daug didesnę galimybę rinktis, nepastrikti savo priklausomybėse ir išlikti augimo tobulėjimo pozicijose. Dar reikėtų paminėti, atkreipti dėmesį į savo norus ir prisiminti posakį, kad gerais norais ir kelias į pragarą grįstas. Nes stiprus noras tai priklausomybė ir čia svarbu suprasti, kuo arčiau savęs ir toliau išorės priklausomybių ir kuo geresnis savęs pažinimas ir valdymas, tuo daugiau gaunate energijos, jėgų, motyvacijos, galimybių bei malonumo iš to. O tai reiškia, kad automatiškai lygiagrečiai, lygiavertiškai didėja ir pavojų. Didelis noras. Vienas iš jų, kaip jį atskirti, vienas iš jo požymių, vakare einant miegoti, nebegalite užmigti, pilni esate emocijų, minčių, kitas iš požymių reikia taip stipriai čia ir dabar, kad prarandate gyvenimo spalvą, skonį ir savikontrolę. Negalite nurimti, negalvoti apie tai. Ir čia jau reikėtų atitolti nuo savęs, pabėgti nuo to noro,
perkrauti, kaip sako, atsinaujinti. Ir šitoje vietoje jau gali padėti tinkama meditacija. Nereikia būtinai sėdėti, galima gulėti, kai kas sugeba daryti tai lygiai grečiai, užsimant kokią nesvarbę veiklą. Svarbu pasukti įvykius savo reikalingą linkme. Reikia klausytis kvėpavimo, sukoncentruoti į dėmesį, o vaizdinį dėmesį koncentruojam į nieką, į nebūtį, nedarymą. Reikia stengtis viską paleisti, atsisakyti, ieškoti savo tinkamų veiksmų, minčių, žodžių. Svarbu, kad veiktų. Darykit viską, kad veiktų. Meskit lauk grįžtančias nekontroliuojamas mintis ir skatinkite, projektuokite būdinančias į buvimą čia ir dabar. Tik jūsų kvėpavimas, tik jūsų atsisakymas, jūs esat savo kūno ir sielos šeimininkai ir jūs valdote, įtakojate, keičiate padėtį. Reikia, zombinkit save į būseną be ateities, nes noras tai svajonė, tai priklausomybė. Pasikartosiu, svarbu daryti nedarimą, atsisakymą norų ir reikia tai daryti širdimi. Iš tikrųjų, filmas turi būti labai geras tam, kad pasąmonė patikėtų, kad tai vyksta iš tikrųjų ir tada prisidės ir jums pavyks sutvarkyti savo būsenas. Aišku, yra ir kitų būdų pabėgti nuo savęs, nurimti, sustoti. Gali būti, pavyzdžiui, sportas, savęs realizacija, kai esi ant bangos, kai išnyksta laiko suvokimas, tada panašiose būsenose esi, kurių ir reikia, kad sugrįžtume į pusiausvyrą ir savęs kontrolę. Dar šiek tiek apie būsenas. Norint tapti laimingu, užtenka suprasti ir kontroliuoti savo būsenas, tam reikia būti savo kūno ir sielos šeimininku ir įtakoti savo pasąmonę, suprasti, kas esi, kaip veiki. Turint priklausomybių, turint perdėtą norą, gyvenant ne savo gyvenimą, savęs neatradus, ieškant malonumo, bet negyvenant priežastimi, dėl ko jis atsiranda, mąstant, galvojant ne pagal tikruosius dėsnius, ne taip, kaip reikia, tai yra programuojant save klaidingai, gausim atitinkamas pasekmes. Vienos iš jų blogos nuotaikos, savijautos, jausim negatyvų, nelaimingą gyvenimą, kai kas daugiau, kai kas mažiau, viskas pagal nuopelnus ir nesvarbu, ar žmogus milijonierius, ar galą su galvos suduria, visi esam šioje vietoje lygus ir galim būti kaip ir nelaimingi, taip ir laimingi. Bet kaip bebūtų, geriau asmeninės klaidos ir pasekmės blogos nuotaikos bandant, ieškant, klystant, stojantis ir einant toliau, negu bėgam nuo savęs, nuodydami, žudydami save ir savo protą alkoholiu ar kitais panašiais būdais ir taip užstringam, sustojam ir sustabdom, gesinam savo vystymąsi. Jeigu atėjus teisingai minčiai, suvokimui, supratimui, ar išgirdus, sužinojus, supratus, ką reikėtų iš tikrųjų daryti, keisti, jaučiate vidinį prieštaravimą, tam tikrus ožiukus, tam, sakykime, žinote, kad reikia šiuo keliu eiti, taip geriau, bet jaučiate vidinį prieštaravimą, tiesiog to nedaryti ir jį seka tingėjimas, nenoras ar nenoras išeiti iš komforto zonos, ar atsiranda baimės ir kiti dalykai, ko negalite perlipti ir jeigu ir perlipate, reikia tai daryti per sukastus dantis, reiškia kažkur kažkas dar nėra gerai. Sąmonė su pasąmonė vis dar dirba ne išvien ir tikriausiai nesate pilnai atradęs savęs ir nevykdote savo valios, negyvenate savo gyvenimo. Gal turite priklausomybių ar perdėtų norų, gal gyvenate iliuzijose, fantazijose, kurios priešinasi realiam naudingam sprendimui tam, kad išliktų, gal kažkuriose programos pasąmonė yra prieštaraujančios ir neleidžia judėti naudingiausių, trumpiausių jūsų kelių ir nesate pakankamai laisvi ir pilnumoje savo kūno ir sielos šeimininkais ir esate kažkur vis dar užzombinti, įtakojami ir taip valdomi per pasąmonę. Tai va čia tokie požymiai. Aišku, prieštaravimas gali būti dėl to, kad gyveni ne savo gyvenimą ir geras pasirinkimas, kaip bebūtų, nėra tavo kelias, bet paprastai turėtum pamatęs, išgirdęs teisingą mintį, tiesiog ją pasiimti ir eiti tuo naudingesniu savuoju keliu. Ir nebelieka
kliučių tokiu atveju, ar nenoro, ar baimių į ten, kur nori, kur tau reikalinga, naudinga. Nėra nei sunku tai daryti ir nereikia per sukastus dantis, kad ir jaučiate sunkumus ar baimės ir kitus prieštaravimus. Jie paprasčiausiai per silpni sutrukdyti pasirinkime geriausio, naudingiausio jums kelio. Tiesiog esate savo kūno ir sielos šeimininkas. Pasipriešinimo praktiškai nejaučiate. Tai čia tokie požymiai. Reikėtų suprasti, kad viskas labai trapu. Čia irgi svarbus dalykas. Jeigu tikime tuo, ko nėra, įsivaizduokite įsivaizduokite žmogų. Ar save įsivaizduojantį ir tikinti į Dievą, kokio nėra. Ar piktomis dvasiomis, kurios lenda į jūsų kūną, kurių iš tikrųjų nėra ir niekas nelenda. Ar blogį, su kuriuo reikia kovoti, reikia jį nugalėti, o jo realiame gyvenime nėra. Tačiau jūs tikite visą širdimi ir pasąmonė viską padarys, suprantat, jį padarys, kad tai taptų jūsų tikrovė. Jausite kūnu, kaip piktoji dvasia lenda jūs, kaip užvaldo mintis, pasąmonė gali priversti pamatyti tai, ką reikia pamatyti ir neleis pastebėti tai, ko negalima jums pastebėti tam, kad susikurta iliuzija taptų jums tikrovė. Supraskit, pasąmonė valdo norus, potraukius, jausmus, būsenas ir ne visos mintys tik sąmoningos proto. Tos, kurias kontroliuojate, tai tik maža dalis. Įsivaizduojat, dar kiek turit minčių lendančių iš jūsų pasąmonės. Todėl paklauskit savęs, ar tikrai viską, ką darot laisva valia ir savo noru. Ir tie veiksmai ir norai tikrai yra jūsų. Kviečiu pradėti žiūrėti tai labai atsakingai ir rimtai. Ir tada pastebėsit, kiek daug mes dar nežinom ir giliai dar miegame. Mums sukurtoje svetimoje iliuzijoje dar taip toli esame nuo tikros tiesos, tikros tikrovės. Aš toks pat ir kartu su visais dar tik kelio pradžioje. Todėl kviečiu, pabudinkim savo protėvius, tūnančius mūsų viduje, nebesislėpkim už melų, apgaulių, priklausomybių, skaldymosi, iškreiptų ir klaidinančių perdėtų norų minčių. Galvokim ir būkime būsenose ir ten ir taip, kaip mums geriau, o ne taip, kaip vedantis į skerdyklą piemuo nori. Vienykimės, padėdami vienas kitam tapti savo kūnų ir sielų šeimininkais ir vienykimės dėl tautos valdžios sumanimo. Tam, kad kartu drauge būtume ir savo šalies šeimininkais. Nuorodas į tautos valdžią grupę rasite apačioje po filmuku, aprašyme, prenumeruokite, kaip sako, kanalą, spauskite patiktukus, dalinkitės, ačiū, kad klausėte, žiūrėjote, tikiuosi sužinojote kažką naujo ir kai kam padės ir bus naudinga. Iki kitų kartų.